Sveiki. Pamokos tema – mėgdžiojų gamta. Šiandien mūsų pamokos tikslas – lankstant iš plokščios formos sukurti erdvinę formą. Dekoruoti erdvinę formą simetriškais raštais ir dėmėmis. Atsiversime knygelės puslapį. Ir matome labai gražius drugelius. Kaip vaikai jums atrodo? Iš ko ir kaip yra sukurti šie drugeliai? Prisiminkite, vasarą pilna pieva skraidančių drugelių. Kokių jūs esate jų matę? Kuo ypatinga jų kūno forma? Sako, kad žmonės drugelius vadina dangaus gėlytėmis. Įsižiūrėkite, ar šiuos drugelius sukūrusiems vaikams pavyko perteikti drugelio simetriškumą. Taip, žinome, kad drugelis yra labai simetriškos formos. Tiek ant jo vieno sparnelio, tiek ant kito yra tada vienodos dėmelės, vienodos spalvos. Jeigu vienas sparnelio juodas pakraštėlis, tai ir kito bus juodas. Jeigu ant vieno sparnelio yra du taškeliai apačioje, vienas viršuje, tai lygiai taip pat pasipuošęs bus ir kitas sparnelis. Šitaip gražiai, simetriškai, ritmai kartojasi drugelio formoje. Šiandien jums siūlome išlankstyti drugelį. Įsižiūrėkime dabar į drugelio lankstymą. Jums reikės spalvoto popieriaus, žirklių, klijų, flomasterių. Galime lankstyti ir iš balto popieriaus. Tada visą jį vėliau puošime piešdami flomasteriais, o gal ir spalvotais pieštukais, jeigu juos labiau mylite, mėgstate su pieštukais spalvinti. Galima imti ir dovanų popierių. Ta drugelis jau gausis visas paruoštas, nebereikės jo spalvinti. Galite pabandyti įvairiai. Taigi, žiūrėdami į brėžinį, matome sutartinius ženklus. Prisiminkime, ką reiškia taškelių linija. Ji rodo, kad šitaip reikės lapą sulenkti, o jeigu virš taškelių linijos yra ir žirklės, mes jau žinome, kad žirklių ženklas mums rodo, kad reikės čia kirpti. Na ir visas brėžinio detalės yra sunumeruotos, jas nuosekliai reikia ir daryti. Pirmiausia, lapą lenkti į kampą, dalį nukirpti, kad gautumėm kvadratą, tada šitą kvadratą lenkti per pusę, dar kartelį per pusę, ištiesta kvadrato lapo vėl lenkiam dar kartą įstrižai, kampas prie kampo ir dar kartelį įstrižai, kampas prie kampo. Trečiu žingsneliu sulenkiame lapą per pusę ir tuos stačius kampus įlenkiame į vidų. Gauname ketvirtame žingsnėje matome tokį trikant. Vidurys yra pilnas, tam galime pakišti netrankyti. Tada atsiverčiame vieną kampą ir jį išspaudžiame. Gaunate panašiai taip, jau kaip parodyta šeštame žingsnyje. Lygiai taip pat padarome su kitu kampu ir lenkiame prie vidurio linijos. Tai pakėlę gauname tarsi drugelio sparnelius
ir matom, kad dar kažko drugeliui trūksta. O kogi drugeliui trūksta? Drugeliui trūksta sparnelių. Yra. Ūselių nėra. Jums reikės dar iš popieriaus, kur nukirpome šitą dalį, iškirpti ūselius ir juos priklijuoti. Na, dabar drugeliams beliko tik tai pasipuošti įvairiausiais raštais ir spalvomis.